kad negalėtų matyti savo komandos triumfo, prie kurio prisidėjo 22 taškais. Ar trūksta aiškesnio rakurso ir šio epizodo panagrinėjimo? Štai ten Jonas Mačiulis. Nu taip, supyko dėl besitampančio varžovo. Ir turbūt dėl nesportinės pražangos net neverta ginčytis, dėl diskvalifikacinės gal. Ir taip pat dar galima sakyti, jog Omri Kaspis taip pat ir pats pakankamai kietai stumdė Joną Mačiulį toje situacijoje. Na, bet apskritai ne tokios rungtynės, dėl kurių čia reikėtų apskritai dėl ko nors nervintis. 96-71 reikia ramiai užbaigti šį mačą. Jonas Mačiulis tik čia gavo progą anksčiau nusiprausti. Sakoma, nėra to blogo, kuris į gerą neišeito. Na, prisiminus šių rungtynių pradžią, iš tikrųjų sunku suprasti, kaip tai atsitiko. Jo Kauno Žalgirio krepšininkai tiesiog visą galvą pranoksta Tel Avivo Maccabi komandą antroje rungtynių pusėje. Tel Avivo Maccabi žaidėjai atrodo susikaupę ir tikrai užtikrintai pradėjo šias rungtynes, įgijo 12 taškų pranašumą. Labai sunkiai, labai lėtai Žalgirio krepšininkai per antrojo kelnio antrąją pusę pasivijo savo varžovus, tačiau antroje rungtynių dalyje nuo pat trečio kelnio pradžios viskas vyksta čia ir vienus vartus. Na, Kauno Žalgirio fanai dabar reikalauja nesportinės pražangos varžovams už kiekvieną epizodą. Labai griežtai buvo nubaustas Jonas Mačiulis, varžovai kol kas nesportinių pražangų išvengė. Ir, sakykim taip, viena Montego Kamingsas toje situacijoje, kada kietai nugriovė Marko Popovičių, buvo nusipelnęs gauti. Artūras Milaknis pasirodo Kauno Žalgirio komandos gretose. Šiandien tos rungtynės, kada gali žaisti ir jis. Artūras Milaknis yra žaidęs vieneriose rungtynėse. Ir per 3 minutės Eurolygoje yra pelnęs 2 taškus. Tiesiog pataikė savo vienintelį metimą tame mače Artūras Milaknis. O čia Pauliaus Jankūno. Netokus metimas 97-73, įspūdingai metą ir pataiko Montego Kamingsas. 97-75 minutė ir 48 sekundės. Iki ketvirto kelnio pabaigos. Marko Popovičius, nu taip. Pirmasis bet kokio trenerio patarimas savo auklėtiniams dabar būtų neskubėti. Nors aišku, Žalgirį norisi kuo greičiau pelnyti 100 taškų. Vienintelis kažkoks dar apčiuopiamas tikslas ir motyvacija šios dienos rungtynėse. Bet jis netoks svarbus kaip kad ta persvara, kuri yra susikrauta. Nu, tiesą sakant, tokių skirtumų Žalgirio komanda Tel Avivo Maccabi krepšininkų ir nėra įveikusi. 2002-2003 metų sezone Žalgiris namuose Maccabi, tada visiškai neatpažįstama ir netituluota, įveikė rezultatų 87-74. 2003 metų to 16-ko varžybose po 2 pralaimėjimų šeilės Žalgiris įveikė Tel Avivo Maccabi krepšininkus su Šarūnu Jasikevičiumi čia, tačiau irgi žymiai sunkiau, 78-70, o paskutinį kartą laimėjo 2004 metų gruodį prieš pat kalėdas Tel Avive. Irgi po atkaklios kovos 104-102. Mamūnų Džiaja išmuštas kamuolys ir Džiaja pats meta, bei priverčia pasižengti Terence Morrisą. Na kągi, Mamūnų Džiaja turi pasitikrinti dabar savo nervus dėl to, kad sirgaliams patiktų, jog jis pataikytų abu baudos metimus. Čia pražangos nebuvo. Pataikęs abu baudos metimus, Mamūnų Džiaja pelnytų 100 tašką Žalgiriui. Tačiau tai iš tikrųjų neatsitiktinumas, jog Madride Mamūnų Džiaja netaikė atakavo nuo baudų metimų linijos. Ir šiandien taip pat daug jo metimų skrėjo pro šalį. Mamūnų Džiaja yra pelnęs 8 taškus ir pataikęs 3 baudos metimus iš 6. 100 taškų. Žalgiris šį sezoną yra įmetęs vieną vienintelį kartą, triuškindamas Bolonijos Virtus klubą. 102-82 baigėsi tos rungtynės, jose Žalgiris turėjo net 30 taškų pranašumą ir greitai jį išbarstė per paskutinėsias keletą minučių. Šiandien
Panašu, kad daug jau išbarstyti nebeįmanoma dėl to, kad lieka tik 50 sekundžių. Jankūnas iš 3 taškų zonos nepavyksta pataikyti jam. Mamudu Džiaja muša kamulį ir Montigo Kaminsas taip pat jį muša. Jisai nusprendžia, kamulis turėtų atitekti svečiams. Omri Kaspis. Stebanas Batista šį kartą pataiko 25 taškai Stebano Batisto sąskaitoje, nepaisant tų 4 klaidų, kurias padarė šis urugvajietis, jis yra vienas iš pretendentų ir kandidatų į naudingiausio krepšininko titulą. Mamudu Džiaja nepavyksta įkrauti kamulio po puikaus Manto Kalniečio perdavimo ir tas 100 taškų kaip užrištas. Montigo Kaminsas dar smeigia 3 taškai 99-82. Žalgiriui jau reikėtų nebepalikti laiko varžovo atakai, laikyti kamulį iki galo. Mantas Kalnietis. Džiaja. Galų gale. Trečiuoju bandymu Mamudu Džiaja vis dėlto ir tampo to žaidėjo, kuris pelno 100 tašką Žalgirio komandai. 101-82. Morisas gali pataikyti. Nepataiko. Dar 3 sekundės lieka Žalgirio atakai, tačiau atrodo, kad viskas aišku. Nors ne, prašo minutės per traukėlės. Rimantas Grigas. Rimta pora ieško buto. Kreiptis į Topo centro parduotuves. Dabar pirkdami muzikinio telefono Nokia 5310 ir Bluetooth ausinių porą sutaupote 20%. Vasarį Topo centre ypatingos puikių porų kainos. Tik šį mėnesį galite pirkti už Topo litus. Topo centras – šiuolaikinės technikos ekspertai. Nevaržyk savęs. Sportplan. Būk pirmas. Ar pasiruošęs uždegti mintis, išlaisvinti judesius, atskleisti save? Šokis hip-hopo ritmu 2. Gatvės. Rekomenduoja Tango TV. Mūro blokai Arko. Ruošėsi statyti? Pasidomėk. Su Arko geriausios sienos. Vilniaus diena pristato. Pirmą kartą Lietuvoje tiesiai iš Brazilijos. Ugningas, spalvingas, seksualus Brazilijos karnavalas. Vilniuje, Kaune ir Klaipėdoje. Informuoja radio stotis M1 Plus, JC Deco. Vienas 80 minutų, kartais varžovai pyksta dėl štai tokių minutės pertraukėlių, kurios yra paimamas likus vos kelioms sekundėms ir rungtynėse, kurios viskas yra aišku. Tačiau turbūt irgi galima suprasti, jog ši minutės pertraukėlė nebuvo skirta varžovo pažeminimui. Buvo skirta tam, kad galima būtų padaryti bandymą, kaip žaisti likus 3 sekundėms. Žaidė Žalgiris neblogai, tačiau Artūrui Milakniui nepavyksta pataikyti iš 3 taškų. Zonos, na, kaip ten bebūtų, aidi finalinė sirena skelbinti užtikrinta Kauno Žalgirio komandos.